Nedai, žinok, nedai užsidirbsi. Aš nieko juk nedaro. Nu, tai nereikmėti tokio. O kas čia? Ja, mėlyna. Nu, čia tokia plunksnos mėlynas. Nedai, nebaidyk. Nebaidyk, nedai, nu jos gyva draugiškos kokios. Gražios, mėlyna. Geros, mėlynas, va. Aš irgi norėčiau mūsų. Taip atsidėkia. Aš palešiau. O šita? Praleiskite. O šita? Nu va, negasdinkis. Gnyb, žinokit, čia ten. Josgi draugiška. Nu va, geros jos, va, kokios. Geros, antelės. Nedai.